Trikovės čempionas, įvairiausių tarptautinių varžybų nugalėtojas bei prizininkas, nacionalinių konkursų dalyvis, nugalėtojas bei prizininkas Stasys Jasas su antruoju žirgu, su žirgu Edvin. Šiam žirgeliui yra 10 metų, tai Lietuvoje gimusi ir užauginta kumelaitė nuo Eržilo Bakardė. Na, o žirgo savininkė Stasio žmona ponia Viktorija. Stasys Jasas ir Edvin be klaidų.